Šį epizodą remia Surfshark virtualus privatus tinklas bei mano mylimi patronai. Taip, va turėtų tikti. Aš nesu kartais kažko sakęs apie žalias sienas. Na gal dar vieną kritikos akmenėlį mėšiau į pokylių salės vidaus dizaino komandos daržą. Kas žaliai dažo sienas? Čia jums kas, Holivudo setas? Ha, tai štai kaip stalai pasisuko. Sveiki sugrįžę į savo mėgstamiausią internetinę laidą Vienas durnius tarp dviejų durų. Kovas. Nuostabus mėnesis, ne tik signalizuojantis apie pavasario pradžią ir simbolizuojantis renesansą ir atgimimą. Pasaulyje sparčiai plintant naujam virusui, koronavirusui. Šiuo metu Lietuvoje turim nustatytus 345 užsikrėtusius. Šiandien pasaulis susiduria su bene didžiausia krize. Korona! Blogiausia, kas galėjo nutikti, turbūt. Turim jau 5 mirties nuo koronavirusinės infekcijos atvejai. Priimtas sprendimas dėl karantino įvedimo visos Respublikos teritorijoje. No! God, please, no! Eina, šiek kaip prastai paseno šitas scenarijus, ne? Bet ir mėnesis pereinamojo laikotarpio tarp dviejų visus lietuvius prie televizijos ekranų sutraukiančių muzikinių renginių. Aš žinoma kalbu apie prieš kiek daugiau nei mėnesį vykusią mamą. Žiūrėk, tėvelis jau turi eiti dirbti gerai. Tėvai, kur mama? Okei. Okay. Kepsnys, lėkštės dugne. Tai va, ką aš norėjau. O dieve, ne, nu ne. Kas tas Julius daro, aš nesuprantu. Arba, pavyzdžiui, kas nors atkreipi dėmesį į tai, kas Stasiulis kartais sako. Įsivaizduokit automobilį. Jame sėdinti žmonės sako, užmesk tą, uždėk tą gabalą. Ir kažkas sako, ne, tas 2.18. Bet tas kūrinys, kuris dabar nuskambės po trumpos pauzės, bus geriausias 2019 metų kūrinys. Kokia šito sakinio esmė? Įsivaizduokite automobilį. Jame žmonės sako, užmesk tą gabalą, ne, užmesk aną gabalą. Ir kažkas sako, ne, tas gabalas yra 2018-ųjų, bet tas kūrinys, kuris nuskambės dabar, yra 2019-ųjų. Arba šitas pasakojimas. Beje, kalbant apie mamas, aš irgi noriu savo mamai linkėjimus perduoti, nes esam apsipykę. Išvarėm slidinėti Slovakiją, paskambinu, sakau, buvom Slovakijoje 3 dienas, o jis sako, viešpatie, užsikrėsti koronavirusu, nes jis galvoja, kad išvažiuoti iš Lietuvos negalima. Taip kad susitaikom, viskas gerai. Ačiū, mamai! Ką? Gerai, sorry, labai nukreipiau. Taigi turėjome mamą. Aš kažkada ir tėvą turėjau. O už poros mėnesių turėsime Euroviziją. Fuck. Nu tai ką, turiu tobulą perėjimą į šiandieninį epizodą. Eurovizijos nebus, taigi šiandien aptarsime keletą muzikinių kūrinių. Šią sąvoką naudoju labai liberaliai. Kūrinių, kuriuos jūs man atsiuntėt ir dėl šio epizodo aš turiu labai dvejopų jausmų. Visų pirma, aš prisiekiu, kad dar niekada per visą savo YouTube karjerą nuo 2018 metų vasario 14-osios negavau tiek daug prašymų ir rekomendacijų sukurti epizodą apie kažką, kiek jų gavau dėl šitų dainuškų, kurias mes šiandien apžvelgsim. Aš sulaukiau tiek daug prašymų šiam epizodui, kad aš jau esu įstikinęs, jog visi mano prenumeratoriai iki vieno yra matę tai, ką aš šiandieną čia rodysiu. Bet to pačiu jaučiuosi labai hipokritiškai, kai pritariu Juliui Podlipajevui Omertai, kuris 74-ame pralaužk vieną šaltą podcast'e pasakė. Aš palaikau visus, kurie kuria. Tai yra kur kas geriau negu nekuria, aišku, yra žmonių, kur geriau nekurtų. Bet žinote, ką jums tikrai vertėtų padaryti, tai pasirūpinti savo skaitmeninės aplinkos saugumu. Tai jūs galite padaryti su šio epizodo remėjų virtualiu privačiu tinklu Surfshark. Kiek vėliau aš jums papasakosiu, kokie yra šio VPN privalumai ir kaip jūs galite gauti 82% nuolaidą Surfshark narystės planui bei vieną nemokamą mėnesį. Tai okei, nuo pat pradžių yra tokia moterytė Deimantė Briekytė, kuri 2019 vasarą išleido tokį muzikinį gabaliuką pavadinimu You Make Me Wanna. Arba tu verti mane norėti. Tai, nu tai paklausom. Pirmos 7 sekundės ir aš iš karto galiu pasakyti, jog žmogus atsakingas už šį vaizdo klipą yra nuostabus kinematografas. Pirmą kartą klausydamas šitos eilutės pamaniau, jog čia tik aš, bet tas faktas, jog egzistuoja dar bent vienas žmogus, kuris čia irgi girdėjo fart in my eyes, bezdalai mano akise, mane labai nuramino.
Mes esame dar tik 15 sekundėje, o aš jau išmokau, kad vokalo tildymas ir garsinimas yra naudojamas kaip efektas muzikiniuose kūriniuose. Taigi, Pauliu, vis pirma labai sveikinu jūs patekus į finalinį žaidimo etapą ir jūsų dabar laukia paskutinis klausimas, kuris yra vertas milijono. Labai atidžiai klausykite. Kaip jums atrodo, ką šioje vietoje dainuoja atlikėja Deimantė Breikytė savo debiutinėje dainoje You Make Me Wanna? Ar tai A variantas Far in My Blood, toli mano kraujyje, B variantas War in My Blood, karas mano kraujyje, C variantas Fire in My Blood, ugnis mano kraujyje, ar D variantas Fart in My Blood, bezdalai mano kraujyje. Taip, tikrai žinau, kad ne D variantas, nes jau dainos pradžioje sakė, kad bezdalai yra jos akise. Bet kuris iš tų trijų, tai nesu tikras. O tarp pagalbų yra eutanazija? Skin, oda. Skin. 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 Labai nesudėtingas trumpai kirčiuotas angliškas žodelis, kuriam neteisingai tarti nesurasiu pateisinimo. Skin. Nebent jinai kalba apie prezervatyvus. Burning through the skin. Bet nežinau, ar šis prekinis ženklas būtų patenkintas tokia žinutė. Čia kažkur yra bairis apie bankartus, bet aš jo dar nesugalvojau. Kažkaip labai jau greit čia tas saulė nusileido. Taip jau geriau. Sakykit, ar čia prastas lūpdažio atspalvis, ar Deimantė tikrai atrodo labai ištroškusi vandens? When you move, you make me body wanna move together. Kai tu judi, tu priverti mane, kūną, norėti judėti together. Klausykit, žinau, aš tą patarlį ir visiškai jai pritariu. Niekada nesijuok iš kažkieno lūžusios anglų kalbos. Tai tik reiškia, jog jie moka daugiau negu vieną kalbą. Bet iš kur pa žmonės yra toks potraukis kūrybai kita kalba? Kalba, kuria tau ryškiai yra per sunku išsakyti net elementarias mintis. Kodėl pradžiai nepabandyti padainuoti tiesiog, ką žinau, gal lietuviškai, jei jau šis rytis yra jūsų išsvajotos karjeros trajektorijoje. Man, pavyzdžiui, niekada nėra šovė į galvą daryti vaizdo įrašų rusų arba kinų kalbomis. Aš šių kalbų nemoku ir viskas to yra gerai, aš turiu savo gimtąją lietuvių. Dirbkit prie pačio gabalo, jūs neišplauksit į tarptautinius vandenis vien tik dėl to, kad daina yra plačiai auditorijai atpažįstama kalba. Bet žinot, kaip jūs galite išplaukti į tarptautinius vandenis? Ir jums net nereikės dainuoti ar vaidinti bukų situacijų rotušės aikštėje. Su Surfshark virtualiu privačiu tinklu. Aš absoliutus integracijų dievas. Surfshark yra labai intuityvus ir efektyvus VPN'as užtikrinantis jūsų internetą. Internetinio privatumo apsaugą. Šis virtualus privatus tinklas sušifruoja visą interneto srautą siunčiamą iš jūsų įrenginių ir į juos, taip apsaugodamas jūsų IP adresą bei visą veiklą internete. Aš pats visada naudoju Surfshark dėl saugumo, kai jungiuosi prie Wi-Fi viešose vietose arba dėl interneto greičio užsienyje, kai naršau tarp tinklinių ryšių, nes užslėpdamas tavo IP VPN'as blokuoja tam tikras reklamas, kurios atseka vartotoją su slapukais ir užkiša tinklo pralaidumą. Tik dabar supratau, kad niekas šiuo metu neina viešas vietas ir tikrai niekas nekeliauja į užsienį. Bet ką jūs tikrai darote, tai naudojatės transliavimo paslaugomis. Nesgi karantinas, seneliukai. Jūsų mėgstamas serialas ar filmas Netflix'e ar HBO yra prieinamas tik Jungtinės karalystės gyventojams, įsijungiate UK serverį ir visi filmai ir serialai yra jau prieinami ir jums. Dar dažnai susiduriu su užsienio naujienų portalo apribojimais, kai ieškau jokingo antraščių ZipFM. Štai pavyzdžiui, NBC 8 kanalo naujienų portalas yra uždraustas Europos Sąjungoje, tai aš tiesiog įsijungiu bet kurį amerikiečką serverį. Ir dabar jau galiu paskaityti, kaip vienas Luizianos gyventojas nepraėjo automobilio techninės apžiūros. Nuo 1997-ųjų. Nes tiesiog pamiršo. Skirtingai nei dauguma kitų VPN'ų, Surfshark tuo pačiu metu galima naudoti ant neriboto kiekio įrenginių. Todėl aš jo naudojuosi savo kompiuterį, savo telefone, savo grilinėje, savo kavos aparate, savo skalbimo mašinoje. Gerai, paskutiniai 3 gal ir buvo melas. Ir būtent dabar užsisakėte 2 metų planą su nuolaidos kodu Demiko arba per nuorodą esančią šio video prašymo pačiame viršuje gausite net 82% nuolaidą ir vieną papildomą mėnesį dovanų. What are you waiting for? Just do it. Shall we continue? God, please, no! You make me wanna na-na-na-na-na-na yra priedainio kulminacija ir aš tiesą pasakius neturiu jokio komentaro. Tai nėra pats blogiausi žodžiai visoje dainoje. Love you.
La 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 la. La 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 la. Aš prisiekiu, aš čia girdžiu tik žodį Afrikens. O toks žodis net neegzistuoja ir jeigu egzistuoja, tai jis būtų rasistiškas. Tik noriu pasidžiaugti, kad jūs su manimi ką tik išgyvenote pusę dainos. Teisingai, pusę. Reiškia, liko dar lygiai tiek pat, kiek jau išgirdom ir pamatėm. Gerai, užteks mums šitos terapijos, man atrodo, esmę mes supratome. Yra dar tik tai du momentai iš antrosios dainos dalies, kurios yra verta paminėti. Tai antrąją vaizdo klipo minutę pasirodo Versace rankšlošiai ir aš žinoma labai užskaitau tokį fleksą. Prisiminiau, jog turiu beveik pasibaigusi Versace kvepalų buteliuką, tad pasistačiau jį antrame plane, kad mano video būtų krūtesnis. Ir dar šitas efektas žiauriai geras. Gal man vis dėlto reikėtų nustot šokti, nes paskui kažkaip tai sugrįžta man įkasti į užpakalį. Kalbant apie užpakalį šių metų vasario 8, tai yra vos porą dienų po mano gimtadienio, esu tikras, jog tai visiškai neatsitiktinumas, tai man tai išleido ir antrąjį savo kūrinį Gimme Love, duokš man meilės, kuriame jinai dar drąsiau kalba apie savo jausmus, jeigu aš taip galiu išsireikšti. Paklausom. Raker arba raker, angliškai reiškia grėblį ir dar niekada nesu girdėjęs tokio išsireiškimo. Aš grėblys tavo mintyse. Vienintelė panašia analogija, kuri man šiuo metu šauna į galvą, tai yra nebent ledo kirtiklis ausų bugnelėje, nes tai geriausiai apibūdina šio epizodo patirtį. Bet jei rimtai, tai Deimantė veikiausiai norėjo pasakyti I am right here in your mind. Nu tai kam tada dainuoti kalbą, kurios tu netarti nemoki? Arba prisidarykite krūvą dublių ir išsirinkite tą, kuris geriausiai skambėjo. Nu nebent šitas dublis geriausiai skambėjo, tada tiesiog Don't do that. Bet gerai, viskas. Prie anglų kalbos aš daugiau nebesikabinėsiu, antraip mes čia sėdėsim iki kito mano video. A? Pagavot? Pagavot? Gali būti, kad aš klystu, bet šito klipo montaže aš pastebiu bendrą temą ir tai yra narkotinių medžiagų poveikis. Tai pavyzdžiui, čia yra alkoholinių gėrimų įtaka pirmojo asmeniu. Čia LSD. O čia turime... Kiekvienais metais visame pasaulyje nuo labai prasto videomontažo sukeltų epilepsijos priepuolių miršta tūkstančiai žmonių. Pasiguglink prieš montuodamas. Kur man šitas bičas matytas? Aš nesuprantu, ar šitas projektas dabar persekios mane visą likusį gyvenimą. Ką? Grinai tas jausmas, kai žinai, kad galėtum tiesiog atsistoti ir išeit, bet tau moka už valandą, o buto nuoma pati neapsimokės. Šiaip aš jį puikiai suprantu, pirkis Surfshark VPN per nuorodą esančią prašymę. Labai prašau. Nu kas čia dabar? Alio, kas čia vyk... Aaaa, čiagi efektukai! Ok, mums reikia, kad tu kuo įtikinamiau suvaidintum pykti. Tobula. Gerai, ausis kraujuoja, akis skauda, aš jaučiu, kai man pareina migrena, tai greitai surezimuosiu. Deimantė sudaužo taurę, Justinas ateina ir sudaužo dar dvi taurės. Taurių santykis staigiai smunka, o balandėlių virtuvė dabar atrodo kaip ta scena iš kieto riešutėlio, kuomet Hansas Gruberis iššaudė visus ofiso stiklus, nes Jonas McLeanas buvo basas. Justinas pradeda bučiuoti Deimantės ausį. Aš nieko prieš, taip pat turiu šiokį tokį ausų fetišą. Ir porelė nueina pagulinėti į lovą. Jaučiu maždaug taip turėjo nusigauti iki miegamojo. Deimantė sudainuoja paskutinį uždainį, kuriame kažkokia replika apie Huseiną. Other,
Paskutinėme priedainėje iš viršutinio dešiniojo kadro kampo apsireiškė nekas kitas kaip ponas Dievas. Ir šią vizualinę metaforą klipas pasibaigė. Ir sakyčiau labai tinkamai, nes po tokios muzikos jaučiuosi miręs, praėjęs 9 pragaro ratus ir nusipelnęs savo vietos rojuje. Bet nusileiskime į komentarus ir pasižiūrėkime, ar aš čia vienintelis toks. Teta gerai varo, teta labai puikiai, 10 balų teta, pusė peržiūrų iš manęs teta, noris jūs pavogti po šios dainos teta. Nu va, pasirodo nėra jau taip blogai, gal tiesiog aš kiek per kritiškai pažvelgiau į Deimantės kūrybą. Esu garantuotas, kad jinai netrina neigiamų komentarų ir nėra išjungusi patinka nepatinka sekcijos. Sarkasmas. Teta, iš kur gavot Versace rankšluostį? Negaliu nepakomentuoti. Jūs nemelagis, matai, ir dėl to aš jūs labai gerbiu. Aš apakęs. Normalu, čia nuo tų efektų. Vis tiek geriau nei džiazu. Ne, nu ne, baikit. Labai labai ačiū. Ir uždarysiu komentarų sekciją šiuo moralu. Lietuva visai be humoro jausmo palikė. Čia juk prikolina iš jūsų rimtuolių. Nusišypsok ir pasaulis nusišypsos atgal. Išpopuliarės tokiu būdu ir turės šiokį tokį uždarbį. Nori gyventi, mokėk judėti. Ne visi mechanikais gimė. Visiškai pritariu ir tikrai ne visi dainininkais gimė. Jaiks. Šią dieną mano Patreono paskyroje yra kiek daugiau nei 330 patronų, kuriems aš esu be galo dėkingas už paramą. Jeigu norėtumėte prisijungti ir jūs, visas nuorodas į Patreono paskyrą rasite šio video prašymo pačiame viršuje, o greitą video apie tai, kaip viskas veikia, rasite štai čia. $500 aš gaunu pinigų. La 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 la. No! God, please, no! Labai daug žmonių man siuntė kažkokį Kauno Marių klipą. Va, ateik prie Kauno Marių. Gerai, pasiklausom kažkokio. O, ateik, ateik, svajonę. O, ateik, ateik, greičiau. Dar šitų vingių matų. Aš žinau, man tačiau viskas normaliai. Bet jei norėtum nepagausim klaidų, bolinu tarp mergyčių nepasimentu. Dėl jos akių aš reidžinu iš pykčiolės, vaizdas nesimato kur esu. Ar tu pagandžiu, per ar reišiu? Dėl